Tęsiame laidą Nauja diena. Baltarusijos režimas kaltina Lietuvą smurtu prieš migrantus. Apie tai kalbamės su Vilniaus politikos analizės instituto vyriausiojo analitiku Mariumi Laurinavičiumi. Pone Laurinavičiau, gerą dieną. Labą dieną. Toks teiginys ir panašus teiginiai, kokia jų yra paskirtis viešojo erdvėje? Na, tai mes jau turbūt pakankamai ilgai kalbam apie tai, kad prieš Lietuvą yra vykdoma hybridinė ataka, apskritai kalbant apie tai, ką daro tos Rusijos ar Baltarusijos specialiosios tarnybos, tai aš naudoju kitą terminą, čia yra aktyviosios priemonės, tai tų aktyviųjų priemonių arba hybridinio karo neatskiriama dalis yra dezinformacija. Tai jie ir kūrė įvykius, ir paskui dezinformacijos būdu juos panaudoja savo tikslams. Tai, kas vyksta dabar, yra sudėtinė tos hybridinės atakos prieš Lietuvą dalis, kurie yra ir yra ta dezinformacija, apie kurią mes dabar šnekam. Tos dezinformacijos efektas, padariniai, kokie per šitą laikotarpį jie galėtų būti įvardinti? Na, apie padarinius kol kas sunku kalbėti, labiau turbūt galim kalbėti apie kažkokius taikinius, ką jie taikosi. Aš manau, kad vėlgi padariniai, ar jie bus apskritai bus, ar bus didesni, ar mažesni, labai priklauso nuo pačios Lietuvos strateginės komunikacijos ir apskritai pačios Lietuvos veiksmų. Tai čia turbūt anksti apie tai kalbėtų, o taikiniai yra labai aiškus. Yra, jeigu kalbam apie tuos paskutiniuosius epizodus, kaip Lietuva neva labai blogai elgėsi su tais migrantais, kuriuos pats Lukašenkos režimas siunčia, tai yra tiek tarptautinės žmogaus teisų organizacijos, tiek, sakykime, kažkokios galbūt organizacijos pačioje Lietuvoje. Ir aišku, net ir pirmoji vietoj, tai yra nutaikyta į pačios Baltarusijos žmonės, nes vėlgi, jeigu mes kalbam apie tą turbūt pagrindinį reportažą, kuris čia dabar buvo parodytas apie neva grasintus ginklu, kaip grasino ginklu tiems migrantams ir nėščią moterį ten kažkaip stumdė ten neva Lietuvos pareigūnai. Tai čia yra skirta taip pat ir Baltarusijos vidaus auditorijai, siekiant parodinti, na, kokia baisi, kokia bloga yra ta Europa ir neduok dieve, jūs nenorėkite tenai. Tai čia tie tikslai yra žinomi, jie kartojasi, nieko naujo jie neišranda, čia tiesiog reikia tą pakankamai aiškiai suprasti ir, na, imtis atsakomųjų priemonių ir viskas. Jūs paminėjot, štai yra atsakomasis priemonės ir strateginė komunikacija šios migrantų krizės akivaizdoje. Kokie turėtų būti svarbiausi dalykai čia, į ką Lietuva turėtų atkreipti dėmesį čia? Na, tai pirmiausia, kalbant, jeigu mes kalbame apie dezinformaciją, tai mano požiūriu, pirmiausia, reikia turėti savo darbotvarkę. Ne reaguoti į kiekvieną Rusijos ar Baltarusijos, šiuo atveju Baltarusijos dezinformacijos ataką, o tiesiog turėti savo strategiją, savo tikslus ir juos įgyvendinti. Tai šiuo konkrečiu atveju, jeigu kalbant apie migrantus, iš tiesų ir mūsų partneriams vakaruose, aš čia nekalbu apie Lukašenkos arba Putino režimą, kurių nuomonė, tiesą sakant, Lietuvai turėtų būti apskritai visiškai nesvarbi. Bet mūsų partneriams vakaruose, ir aš tą tikrai žinau ir iš diplomatinio korpuso Lietuvoje, kyla įvairiausių klausimų, tai į tuos klausimus, kurie natūraliai ir teisėtai kyla mūsų partneriams, turi būti aiškiai atsakyta, mes turim paaiškinti savo poziciją, ką mes darom, kodėl mes darom, kaip tai atitinka, sakykime, mūsų tarptautinius įsipareigojimus, jeigu tokių klausimų kyla ir panašiai. Tai čia yra ta kovos prieš dezinformaciją dalis. Antra dalis yra apskritai atsakas į tą hybridinę ataką ir tikrai nemažai, turbūt reiktų sakyti, Lietuvos valdžia imasi pastaruoju metu, nors daug metų turbūt buvo apskritai nieko nedaryta. Ir tą irgi reiktų pripažinti ir tuo pačiu padaryti išvadas.
Bet vienos dalies iš to, ką turėtų, mano galva, Lietuva daryti, mes tiesiog nenorim arba, na, kaip čia pasakyti, mums atrodo, kad mūsų saugumas, matyt, per pigiai kainuoja ir mums geriau bendradarbiauti, kaip yra sakoma, su Baltarusija. Tai čia aš kalbu apie ekonominį bendradarbiavimą, nes tos ekonominės priemonės, kurios gali būti taikomos, net ir kai ES iš esmės neįvedė sankcijų Baltarusijai, nors yra kalbama, kad jos tos sankcijos įvestos, bet tai, kas buvo padaryta, tai yra surastas būdas, kaip tų sankcijų neįvesti, nes kai kalbama apie tik būsimus sandorius, net ir tokiu atveju Lietuva galėtų rasti ekonominio poveikio priemonių Baltarusijai, kurios tikrai skaudėtų. Taip, jos turėtų savo kainą ir Lietuvoje, bet tai yra karas, jeigu mes kariaujame ir, na, jeigu mes norime atsispirti tam karui, kuris prieš mus vykdomas, tai mažų mažiausiai mes neturėtumėm finansuoti to karo patys. O kol kas dėja ir per Klaipėdos uostą, ir per Lietuvos geležinkelius ir per kokius nors vežėjus Baltarusijos važiuojančius per Lietuvą mes tą režimą finansuojam. Kaip jūs aiškinat tokį reiškinį Lietuvos politiniai padangiai? Kodėl to ryšto galbūt didesnio ar kaip tai pavadinti neatsiranda? Na tai čia ilgametė Lietuvos problema yra, dabar jau ačiū Dievui mes vis rečiau girdime aiškinimus, kad reikia atskirti verslą nuo politikos, na ten aišku yra dar visokių kitokių, ten sportą reikia atskirti, kultūrą nuo politikos, visa kita, tai tų aiškinimų vis ačiū Dievui, na kaip ir girdime vis rečiau, bet tas požiūris iki šiol yra, kad na tai mums labai naudinga bendradarbiauti su tuo, sakykime, šiuo atveju Lukašenkos režimu. Norėčiau priminti, kad na, tas Lukašenkos režimas, jisai yra 100% priklausomas nuo Rusijos ir jeigu kalbant net apie tuos krovinius, kurie yra vežami per Lietuvą ir kraunami per Klaipėdos uostą, tai aš beveik galiu garantuoti, kad po poros metų tų krovinių bet kokiu atveju neliks. Ir tada Lietuva bus apskritai nepasiruošusi tam. Tai geriau jau yra išnaudoti savo turimas priemonės ir tą patiems padaryti anksčiau, negu laukti, kol tai už mus padarys Putinas, kuris perims visus mūsų krovinius bet kokiu atveju. Kalbant apie provokacijas, mes apie informacinės provokacijas iš esmės pakalbėjom. Kur yra jų ribos ir kokie įrankiai galbūt provokaciniai dar nėra išnaudoti Lukašenkos režimo Lietuvos atžvilgiu? Oi, čia yra tema, kurią viešai, aš manau, kalbėti yra visiškai neatsakinga, nes ribų kaip tokių, tai yra apie pirmą dalį, aišku, yra visiškai įmanoma atsakyti, ribų jų nėra, paprasčiausiai nėra. Jos neegzistuoja. Šitiems režimams jokios raudonosios linijos, jokios ribos, tai yra kažko padaryti to, ko mes jau nebegalėtume įsivaizduoti, nu, tiesiog neegzistuoja. Bet dabar viešai aptarinėti tai, ką Baltarusijos režimas ar Rusijos režimas galėtų padaryti, na, yra tiesiog neatsakinga, nes galbūt jiems dar ta mintis nekilo ir kils. Tą reikia daryti, na, ekspertams, spec tarnyboms, specialioms vyriausybės komisijoms ir panašiai, valstybės tarybai. Mes turim tam ruoštis tiems visiems galimiems atvejams, bet na, viešai pasakinėti Baltarusijai, ką jie, ar Rusijai kitu atveju, ką jie dar galėtų padaryti, o tikrai aš galėčiau pakankamai ilgą sąrašą išvardinti, ką jie dar galėtų dėja padaryti, na, yra neatsakinga. Minėjot struktūras, kurios turėtų būti tam pasiruošusios, kiek toli mes tam keli? Šita krizė parodė, kad Lietuvos krizių valdymo sistema neveikia visiškai. 100%. Nes mes turėjome netgi pratybas, kur ta krizių, tai yra būtent migrantų krizė, ir visai neseniai mes jas turėjom, migrantų krizė buvo modeliuojama, ten skaičiai tose pratybose galimų migrantų potencialiai buvo net ne kelis, ten kartais keliasdešimt kartų didesni.
Pagal pratybas atrodė, kad Lietuva yra visiškai pasiruošusi. Dabar mes matom, kad migrantų yra šiek tiek daugiau negu 2000. Mes dėja tam esam visiškai nepasiruošę. Prasidėjo kažkokie nesutarimai tarp institucijų, tarp ten centrinės valdžios ir savivaldybių ir visa kita. Tai čia nereikia kažko kaltinti konkrečiai. Galbūt tą turėtų išsiaiškinti po to kažkokios komisijos ar dar kažkas, kas ko nepadarė. Ir kaip turėtų būti daroma, bet pamokas iš to, kad mes esame dėja, net kai galvojame, kad esame pasiruošę krizėms, esame joms nepasiruošę, reikėtų išmokti. O kokią nors baigti šitos krizės jūs matote, ją galima prognozuoti? Ne, kol kas prognozuoti negalima, nes vėlgi čia yra daug labai išorinių veiksnių, kurie gali nulemti tos krizės tiek išorinių, tiek ir Lietuvos pačios elgesio veiksnių, kurie gali nulemti tos krizės eigą į vieną ar į kitą pusę. Tai, sakau, tai ir pačios Lietuvos veiksmai, Rusijos pozicija, na, sakykime, tu prasme, artėja vėlgi Zapad pratybos, kaip šiame kontekste visa šita krizė atrodys, kaip apskritai Rusija norės išnaudoti šią Baltarusijos, na, nebejoju, kad ir su Rusijos pagalba sukurta krizė. Čia iš tiesų prognozėms yra gerokai per anksti. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, tęsime visiškai netrukus ir kalbėsimės apie Lietuvos vidaus politikos niuansus, kurie taip pat remiasi į migrantų krizę. Valdantieji sulaukė kritikos iš prezidentūros dėl to, kokiomis sąlygomis migrantai yra laikomi Lietuvoje. Povilas Mačiulis, prezidento patarėjas, vyriausiasis prezidento patarėjas, tokia kritika adresavo valdančiai koalicijai ir apie tai visiškai netrukus, apie to tikslus, pasikalbėsime su komunikacijos konsultantu Mindaugu Lapinsku. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.